Švento Jono Kario išpažinėjų studija pristato. Sielai naudingos istorijos namų skaitymui. Pamokymų rinkinys Laiptai į dangų. Laiptai į dangų – intriguojantis pavadinimas. Na, gyveno vieną kartą mūsų mieste toks verslininkas. O, žinau tą istoriją. Sekėsi jiems gerai. Mašina naujausios markės, brangus laikrodis, Mercedesas jau buvo juodas. Užsiėmė į kino verslo, svajojo gauti Oskarą. Negaliu aš dirbti, kai taip komentuojama. Pats pasakok, jeigu toks mokytas. Ir papasakosiu. Gal net įdomiau pavyks. Tai štai. Laiptai į dangų. Gyveno kartą mūsų mieste toks verslininkas. Sekėsi jam puikiai. Štai taip. Turėjus mašiną Mercedesą, užsiėmė kino verslu ir vis svajojo Oskarą gauti. Na, Oskarui gauti reikia nemažo biudžeto. Kartą nutarė jis tam tikslui pasiskolinti pinigų. Daug pinigų iš rimtų žmonių, kad investuotų juos į perspektyvų projektą. Taip. Ir štai čia prašom. Prašom. Sergejau Sergejevičiau. Na štai. O dabar mani. Tik tėčiui nesakykit. Tegul jam tai bus malonus siurprizas. Sutarta. Na, imk. Šypsenos? Oi, sekundėlę. Ačiū tėčiui, ačiū mamai, ačiū visiems. Bet viskas pasisuko ne taip, kaip jis svajojo. Ar tu mane girdi? Mes tiek kartų reikalus tvarkėm. Tugi žinai, iš ko aš skolinausi. Ji mane gyva užkas. O jei sužinos tėtis... Tu kur dabar? Ei, tu. Kur mūsų pinigai? Aš viską. Viską atiduosiu. Aš viską atiduosiu. Viską atiduosiu. Viską atiduosiu. Viską atiduosiu. Viską. Čia mano. Supratai?
Viešpatie, jei tu esi, padėk. Padaryk stebuklą. Padėk. Kas tavo telefonai? Negaliu prisiskambinti. Radom juos. Viskas gerai. Pinigai pas mus. Alio. Alio. Tai stebuklas. Ką? Dievas yra. Tu girdi, Dievas yra. Ko čia dėtas Dievas? Vaikinai laiko oro uoste pasirodė. O, dar vienas. Eime. Sveta. Jūs mūsų įmonės veidas. Kas tai? Kokia šukuosena? O, jau geriau. Kokia pranga? Susimastykit. Susimastykit. Taip. O jeigu... be lūpų dažų? Nelabai. Štai, Svetočka, tai apie ką jums kalbu. Dabar jūs malonu pažiūrėti. Beje, rekomenduoju. Laisvų laiku pasidomėkite moters įvaizdis stačiatikybėje. Taip, Svetočka, dar aukščiau, aukščiau, aukščiau. Taip. Taip. Man prašau daržovių salotas su jūsų gėrybėmis. Tik apkepkite nesusviesto su pagal pasniką, su aliejumi. Įsidėmėjot? Taip. Dabar lašišos kepsnį, butelį nealkoholinio šampano, o desertui melionų sorbetą ir baltosios arbatos. Sorbeto deja nėra, galiu pasiūlyti melionų putėsius su vyšnių sultimis. Duok putėsius. Na ką, man kaip visada. Mišrainis, kiaulienos kepsnį ir 200 degtinės. Taip. Dabar juk pasninkas. O tu mėsos užsisakėjai. Avelė, tu paklydusi. Tu geriau į mane lygiuokis. Imsiu tau ir algą sumažinsiu. Gerai, gerai, negazdink. Klausyk, gal šį vakarą nueinam kur nors į klubą, merginų paimsim į pirtelę ir ką? Juk tai dykinėjimo ir ištvirkavimo nuodėmė. Nu ir pradėjai, nusibodo. Gerai, gerai. Tu pinigus vaikų namams pervedėjai? Pervedžiau. O hospis? Pats nuvežiau. Klausyk, niekaip negaliu suprasti, kur šuo pakastas? Kuo daugiau tu išdalini, tuo daugiau sugrįžta. Tu 100? Grįžta 500. Stebuklai kažkokie. Tavo dievas mums dosniai atsidėkoja. Ką tu pasakėjai? Pats pasižiūrėk. Sąskaitos kaip ant mielių auga. Sandėri vienas už kitą pelningesni. Jėzus pasakė, jei nori būti tobulas,
eik, parduok viską, ką turi, išdalink vargšams ir turėsi lobį danguje. Tada ateik ir sek paskui mane. Išgirdę šios žodžius, jaunuolis nuliūdęs pasitraukė, nes jis turėjo daug turto. Jėzus pasakė mokiniams, iš tiesų sakau jums, turtuoliui nelengva patekti į dangaus karalystę. Ir dar kartą jums sakau, lengviau kupranugariui išlysti pro adatos ausį, negu turtuoliui patekti į Dievo karalystę. Viešpatie, kągi man daryti? Kaip išsigelbėti? Atleiskit. Ponas vienuolį, kas čia vyresnysis? O jums kam? Ką, sunku pralysti kupranugariui pro adatos ausį? Užeikite, užeikite. Atidaryk jiems. O ne, Sergiečiau, tu eik. Mes tave čia palauksim. Paimkite. Paimk paketą. Prašau. Ačiū. Vat mane, tėveli, kamuoja mintis apie kupranugarį. Evangelijoje skaičiau, kad aš neišsigelbėsiu dėl tų pinigų. Jėzus sako, reikia viską išdalinti. Aš dalinu, o mano turtas auga. Ką man daryti? Tu, broli Sergėjau, Evangelijos neskaityk pažodžiui, nes mes savo proteliu taip galime išsiaiškinti šventą įraštą, kad ojojoj, žinai, kiek dabar sektų? Ir visi vadina save krikščionimis. Tai todėl, kad be šventosios dvasios savo protu aiškinasi. Tai ką man žodžius apie adatos ausį suprasti, tėveli? Sažiningai įgytas turtas – tai kaip Dievo dovana. Jis savaime nėra blogis, kurio reikėtų bet kokią kainą atsikratyti. Blogis yra neturtas, bet prisirišimas prie jo. Reiškia, negalima prie nieko prisirišti? Taip. Svarbiausia neprisirišti prie žemiškų gėrybių, prie to, ko neišsinešime į amžinybę. Nekaupk turtų žemėje, o kaupk danguje. Turtink save Dieve. Kaip tai? Sielą perkeisk. Štai matai, laiptai, vedantis į dangų. Žiūrėk, kiek pakopų. Neperėjęs vienos, nepakilsi į aukštesnę. Bijok neprotingo veržimosi. Neskubėk. Negalima iš karto tapti tobulam. Iš pradžių reikia širdį apvalyti. Suprantu. O štai rusų stačiatikių cerkvės pasninkai. Skaityk. Nes tu menkai supranti, kas yra pasninkas.
Reikaliukai. Ačiū, tėvelį. Jūs man kelią parodėte. Prie nieko neprisirišti. Nesididžiuok savo darbais. Ir svarbiausia, imk naštą pagal jėgas. Neperšok pakopų, nes net nepajusi, kaip žemyn galvą nusirisi. Supratai? Deja, suprato jis neteisingai. Vadinasi taip, pasiliekam tik tai, kas būtiniausia. Dabar sėskime. Rašykite čekius, o aš viską pasirašysiu. Štai stokojančių sąrašas. Kur? Išnešam, Svetočka, išnešam. Aha. Oi. Na ką, Sveta, na. Tai ką, viską į vienuolyną? Jie juk neįvertins. Tegu žmonėms pasitarnauja, negu dulka čia metų metus. Galvoju, ką man vienam reikėjo 1000 kostiumų? Tai gal man ką nors padovanotum? Paukotum, ką? Kai tu paribyje atsidursi, tada ir pasikalbėsim. Ne, ačiū, nereikia. Stok. Čia švarkas, su kuriuo pradėjau savo karjerą. Na kaip? Geras? Geras. Dabar tu tikrai į valkatą panašus. O tai gerai. Gerai. Pražuvo mūsų Sergejičius. Kokie mes šaunuoliai. Persikelsim į pigesnį ofisą. Ir alga jums. Paliksim tą pačią. Ei, čia mano kaklaryšis. Kur? Šitas? Taip. Na taip, tavo. Aš kaip tik ruošiausi vienam jaunuoliui stojimiesiems duoti. Taip. Na taip. Pagalvojau, kad tavyje godumo dvasia pabudo. Ne, kaip tu galėjai pagalvot? A? Geras. Gerai, kad tėtis šito nemato. Vakaruose jau seniai visi dviračiais važinėja. Tu vis dar savo japonišką vairuoji? Na taip. Aš tarp kitų radau, kam ją paukoti. Ką? Nesijaudink, pajuokavau. Manau, kad tu dar tam nepasiruošęs. Ne visi taip greit pas Dievą ateina, kaip aš. Tėčio rūmus į daržinę išmaniai. Gal pas psichiatrą nueitum, ar ką? Ei, Kulenčiau, matei, mano kostiumas iš Dolce & Gabbana. O mano pėtė iš Armani. Taip, kad nesididžiuok. Tu gerą darys, Sergejevičiau. Tikras draugas. Atleidžiu tau tavo nuodėmės vardan tėvų ir sūnaus ir šventosios dvasios. Amen.
Eik su Dievu. Kažkaip labai pasikeitėjai. Kas tau? Kaip jūs mokėte, stengiuosi prie nieko neprisirišti. Dėl ko gailiesi? Pataikauju pilvų tėvelį. Mėgstu skaniai pavalgyti. Ir ką? Viskas? Viskas. Ką, daugiau nuodėmių neturi? Ne, neturiu. O tu kartais pakopų neperšokai? Eik ir paskaityk pagalbininką išpažinčiai. Gal dar kokią nuodėmę pamatysi? Eik. Viešpatį pasigailėk. Nesuprantu aš to senolio. Ko dar gailėtis? Kas aukštai kyla, žemai krenta. Kas čia dar neaišku? O jis vis tiek nesuprato. Alio? Taip, žinoma, būsiu. Kaip tarėmės? Eik kitų kelių, kad nesutiktumėm pažįstamų. Tu taip atrodai, po to bus gėda. Vaikštai kaip klounas. Ko pasieksi? Kokie žmonės? O viešpatį, sveikas Sergijus Sergievičius, sveikas Michailovičiau. Senokai nesimatė. Kaip sekasi? Reikalai puikus, stengiuosi gyventi prie nieko neprisiriždamas. Kaip tai? Kaip? O ateik. Mielasis. Taip, tu. Tu ateik čia. Tai mano paskutinis švarkas. Nešiok į sveikatą. O kodėl tik švarka? Tu dar kelnes, marškinius jam atiduok. Man ko nors pavalgyti? Valgyti? Imk. Čia burekai dar kažti. Tu žmogus. Kiti siūlo visokias atliekas. Sergievičiau, tu ir man galėtum ką nors. Žinom, Michailovičiau, imk. Sergievičiau. Tu iš tiesų Dievo žmogum tapai. Sakė man, bet aš netikėjau. Dabar ir pats matau. Sergeičiau! Padėkit! Viešpatie Dieve mano, kad ir kiek gerų darbų gyvenime būtume padarę, bet jeigu nebuvome atgailaujantis ir nuolankus, tai visi tie darbai – tuštybė ir apsimetinėjimas. Štai kaip, kieno čia žodžiai? Apie tai kalbėjo šventasis Jonas Klimakas, tas pats, kuris parašė knygą apie laiptus, vedančius į dangų.
kaip mane nelabasis apgavo. Sekėsi, kaip dangumi skraidžiau. Ir staiga, še tau, viešpatie, kas ne taip, padėk. Jei nesikratėme prisirišimų, negalime imtis Dievo darbų. Kaip sako mūsų senolis, pirmasis mūsų prieštas kelyje į šventumą – išdidumas. Na, kas ten toliau? Šaltinėlis. Šaltinėlis buvo mūsų vienuolyne gražus paprotys pasninko metu, ypač Advento ir Gavėnios, dažnai eiti iš pažinties. Vos nuodėmę padaręs, aš skubėjau iš pažinties. Nebuvo kito, kuris taip dažnai iš pažinties eitų. Tiesa, dvasinėme gyvenime nebuvau labai atidus. Taip. Atrodo, viskas, nieko daugiau neprisimenu. O kai turėjai paskirtą tarnystę, bet vietoj darbo miegojai, pameni? Buvo? Oi, visai iš galvos išgaravo. Gailiuosi, tėveli. Dabar viskas? Dabar tikrai viskas. O apie... Pamiršai pasakyti? Pamiršau. Gailiuosi. O... Neprisimeni? Pamiršai? Kaltas, tėveli. Kaltas. Gal dar ką nors pamiršau? Dabar tikrai viskas. Tai štai. Kai nusidėsi, užsirašyk. Mokykis stebėti save. Vakare prieš miegą prisimink dieną. Ką ir kaip įskaudinai, ką netai padarėjai, ir užrašyk. Supratai? Supratau, tėveli. Supratau. Atleiskit man, broliai ir sesės. Tai atleidžia tau Dievas. Atsiprašau, atleiskit. O, kaip skaidrus upelis. Koks grožis. Kaip gerai, och. Te laimina tave Dievas, bet tavęs dar valandą būčiau vargis. Dievui garbėti būna. Jei reik, sakyk, sudė. Palauk. Tu kryžiaus ženklą neteisingai darai. Kaip tai, neteisingai? Persižegnok. Na, matai. Mostelį lyg musės vaikytum. Nedėmėsingai, be vidinės maldos. O kaip reikia? Reikia taip. Vardant Dievo, Tėvo ir Sūnaus, ir šventosios dvasios. Supratai? Supratau. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir šventosios dvasios.
Viskas, atleiskite, palaiminkite. Šaunolis, nuolankus. Galva, apsidenk. Ką? Galva užsidenk. Ah. Skarelį apsigopk. Na ką? Kas ten? Niekas nieko nežino. Klausyk, Sergejčiau. Gal Dievas nenori tavo aukų? Važiuojam iš čia. Palauk. Atsiprašau. Ponas vienuolį, kur rasti vyresnįjį? O kam jums auką perduoti? Ką? Ką, sunku kupranugariui pralysti pro adatos ausį? Užeikit, užeikit. Atidaryk vartelius. O ne, Sergejčiau, tu eik, mes tavęs čia palauksim. Imk krepšius. Prašau. Ačiū. Ką jis daro, matai? Jeigu visiems tokius lagaminus dalinsim, patiems nieko neliks. Visus pinigus vėjais paleis. Štai, tėveli, čia jums. Gerai, gerai. Svarbiausia neprisirišti prie žemiškų gėrybių, prie to, ko neišsineši į kitą pasaulį. Kaip tai? Siela, perkeisk. Ko čia slapstaisi? Kas? Aš? Aš pamečiau. Na ta, kaip ten jį? Balsą praradai. A, balsą, taip ir pamečiau, jo. Na, aišku. Na ir senolis. Viskas gerai? Ką? A, taip, viskas gerai. Radau, jau radau. Aišku. Понятно. На. Рейкалюкой отсюньте мангунитуэс фантазия. Галима сакити кеуле покишу. Грешта пастнику мятас, о из жуви валго ир вина геря. Štai tau ir dvasinis ugdytojas. Viešpatie, ir kur pasaulis rytasi? Mielasis, tu toks liesutis. Imk pyragėliai, pavalgyk. Pyragėliai gerai.
Klasiški pyragėliai. O jie pasninkui tinka? Tinka su žuvyte. Kaip su žuvyte? Motinėlė, juk Dievo motinos dangų neimimo pasninkas dabar. Aliejus negalima, šeštanys, sekmanys, o tu man su žuvyte. Atleisk, nežinojau. Dievas tau atleis. Taip, taip, taip. Štai kaip reikia. Ne taip, kaip kai kurie senoliai. Ir dar pinigus ima. Kur pasaulis rytasi, neaišku. Štai taip. Klausyk, broli, auką vienuolynui atnešiau. Paimk. Tu ką? Kur tai matyta, kad vienuolis turėtų pinigų? Aš nei aukso, nei sidabro neturiu, supratai? Supratau, bet aš... Ar girdėjai, ką Jėzus apaštalams yra pasakęs? Jis pasakė, neimkite nieko kelionį, nei lazdos, nei krepšio, nei duonos, nei pinigų. Neturėkite nieko. Taip ir vienuolis nieko neturėtų, supratai? Supratau, bet tu perduok. O tu tuos pinigus bent jau sąžiningai uždirbai? Ar tik sugalvoji savo nuodėmės pridengti? Žinai, geriau eik į cerkvę, įmes tuos pinigus į aukų dėžutę, o mane sąžiningo vienuolio negundyk. Viskas, eik. Tai kad aš ten neįsprausiu. Mes dar nepilnai suprantame, kas yra pasninkas. Vieniems pasninkas – tai paprasčiausia dieta. Nevalgyti mėsiško. O tikroji pasninkų prasmė – tai dvasinis pasninkas. Kartą tėvas Pavelas Gruzdevas pasakojo tokią istoriją. Per didįjį pasninką jį pakvietė pas ligonį. Ateina, o ten kalnai vaišių. O ir šiandien tvanku cerkvėje. Kažkaip neramu dušiai. Einu, kokį gerą darbą padarysiu. O, taip. Ir mėsiškai valgo, ir taurelę įpila, ir jį ragina. Neskaudinsigi žmonių. Nu, po to tris dienas griežtai pasninkavo. Štai taip. O, kokia smardi pelkė. Viešpatie, pasigailėk. Štai kur mano pagalbos prireiks. Tuoj padėsiu. Pirmin! Kas čia tave atnešė? Nereikia, pats susitvarkysiu. Padėsiu tau, spausk. Tu kur? Tu kur mane stumi? Stiprus autoproto neturi. Aš į kitą pusę važiuoju. Kaip į kitą? Greičiau, greičiau, na, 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 spausk. Vaikinai, aš padėsiu. Vienas. Viskas. Viskas. Oi. Brolyti, padėk. Na. Viskas, štai taip. O taip. Pavogė, cementą pavogė. Stok. Vienuolė. Ar nematėčiai kokio nors automobilio? Kas? Aš? Tu? Ko?
Automobilio? Automobilio? Kokio automobilio? A, mašinos? Ne, nemačiau. Nemačiau. Kas per žmonės? Nei sekundė nueiti negalima. Broli, o ką tu po svetimais langais veiki? Žvalgaisi? Negerai. Na, aš tiesiog maniau, kad... Ne jūsų reikalas. Viešpatie Jėzau Kristau. Pasigailėk mūsų nusidėlių. Štai ir padėjau. Padėjau pavogti. Ir tai dar ne viskas. Pamelavau. Ką, už tai gali iš vienuolynų išvaryti. Taip, dabar jau reikia įti iš pažinties. Pašitą senolį su savo nuodėmėm. Na ir užšokau. Niekada gyvenime. Broli, ten kruopas vienuolynų atveži, o pagalbininkų nėra. Padėtum? Visiems padėsi, bei jeigu liksi. Aš pats turiu tarnystę. Štai taip. Ir ko visiems iš manęs reikia? Tam padėk, lyg pats tarnysis neturėčiau. O dar gudrus kitiems dvasinius patarimus duoti. O pats koks? Didysis vienuolis ar ką? Nieko nepasitikėk. Net ir dvasininku. Oi, ne. Reikia keisti vienuolyną. Reikia keisti vienuolyną, sako, Solovkose, Aratone. O, atsipeikėjai. Einu pakviesiu dvasininką. Tau, broli, reikia išpažinti atlikti. Jom nuodėminį išpažinsiu. Kaip tu neišpažinsi? Tu ką, broli? Trenktas? Tu pasižiūrėk į save. Gal paskutinę dieną gyveni? O koks piktas į tave sutraiti? Geradarys atsirado. Na ką? Sakė, iš pažinties nenori? Jums? Ne. Štai kaip. Kad tu neman. O Dievui nuodėmės iš pažinsi. Aš tik tarpininkas būsiu. Na, drąsiau. Sakyk, kur paslydai? Tai aš pats tau pasakysiu.
Iš pradžių tu pamatėjai pinigus. Paskui stebėjai, kaip aš saukotojų pietavau. Iš kur visą tai žinote? Gailiesi? Ar tau priminti, kai padėjai statybinės medžiagas, vokti ir pamelavai? O gal tau negėda, kad piligrime ar tą žmogų tyra širdimi ateisi paukoti aukliai? Taip, tu juk didysis pasninkautojas ir beturtis. Kaip mums ten, nuodėmingiams archimandritams, su tavimi lygintis? Užrietei nosį, kad ir su žarstekliu nepasieksi. Palauki, dvasiškas tėveli, gailiuosi. Gailiesi, gailiuosi. Na ką, palengvėjo? Palengvėjo. Štai tau, brolyti, atgaila. Nešiok, nenusimdamas, gėdykis ir širdimi neprisirišk. Kaip man tai pavyks? Dievas laimins. Tam, kurio širdis apimta aistrų, nei vienas žmogus nėra šventas. Pagal savo širdies aistrą sprendžia, kad ir kitas žmogus toks, kaip jis. Taip. Kas iš pažinties neatlieka, tą piktasis apninka. Rodos taip rašė vienuolis Simeonas iš Atono. Kai žmogus išpažįsta savo nuodėmes, jo protas tampa skaidrus kaip upelis, o jei užsisklendžia savyje, tampa panašus į dvokiančią pelkę. Atgaila tikrai išgelbsti kiekvieną. Viešpatie, pasigailėk. Na, ką mes dar turime? Išmintingas novicijus. O, išmintingas novicijus, mano mėgstamiausia istorija. Mūsų vienuolynas kiekvieną dieną augo. Štai sekmadieninė mokykla, greta piligrimų namai. Tada mūsų statybose dirbo Karkaričius ir Osaničius. Sandėlio vedėjas Olegas Aleksandrovičius, trumpiau sakant, Osaničius. Sažiningas darbininkas, dirbo ne vienerius metus ir jam bedirbant iš sandėlių ne viena vinis neprapuolė. O štai darbų vykdytojas Karlas Karlovičius, liaudyje Karkaričius. Kaip sakoma, koks darbų vykdytojas, tokia ir statyba. Na, su Karkaričiu statybose darbas tiesiog virte virė. Tik nereikia man kaišyti savo popierių. Tai dokumentai, vadinasi ataskaitos. Čia kieno parašas? Parašas mano. Bet cemento 5 maišų nėra, ir dažų dėžiai prapuolė, ir ne dėžutė, bet 20 kg. O aš čia kodėtas. Aš išdaviau, tu pasirašiai. Kokie klausimai? Taikime pas dvasius tėvą. Duok man, sakau. Patrauk rankas. Kam jums tai, tėveli, tie poro kelmelių? Nei pavalgėsi, nei ką. Štai tikrinu vieno daržininko nuomonę. Sako, kad pomidoras ir bulvė nesuderinami. Pažiūrėsim. Visaip kalba. Pavyzdžiui, Osaničius sako, kad jis man neskolingas 5 maišus cemento. O kur jie dingo? O jums sargas nesakė? Pavogė jūsų cementą. Ir dažus taip pat pavogė. Ar aš nesakiau, kad reikia geresnės apsaugos? Tu sargo nelies. Patikimas žmogus. 100 metų pažįstu. Supratai? Apgavikas. Pats tu toks. Meluoji. Aš. O tu žinai žodį iš V raidės. Vagis tu. Va, vagis.
Klausykit, broliai. Reikalus tam daugiau neturėsiu. Ko karksi? Aš tam irgi reikalų nenoriu turėti. Labai man čia reikia. Viskas, niekas nieko daugiau nebeišduos. Viskas. Parduotuvė užsidaro. Ponai, ponai. Paklausykit. Na, tuomet daugiau nedirbsim. Statybos stabdomos. Broliai. Ką, nu kaip jį? Broliai. Nelaimė. Na ką? Įpylė žibalo į ugnį. Dabar gesink. Kaltas tėvė. Na kaip aš taip? Dievas paprotins. Gal ką karčių matėte? Statyboje žiūrėk, su inžinierim kažkur ten. Viešpatie pasigailėk. Ei, broliuk, kiek valandų? Vidudienis. Kas nutiko? Kodėl nedirbam? Sandėliai neišduoda statybinių medžiagų. Sveikas. Jums Osaničius perdavė. Linkėjimus perdavė? Man jų linkėjimų. Kaip šuniui sraigtasparnio reikia. Geriau pavogtą cementą gražintų. Ar prisipažintų, kad nukniaukė? Smulkmena aišku, bet principo reikalas. O linkėjimus tegu pasiima, man jų nereikia. Viskas laisvas, viso gero. Vadinasi, sutaikiau. Sunki mano nuodėmė. Tu pagalvok, kas jis per žmogus? Viską nors pavoks, nors kapeiką, juk neskurdžius. Geru automobiliu važinėja. Pats mačiau, kaip nuo lentų dvi vinys nugvelbė. Kam tos vinys jam? Iš tikro, kam? Pasivaideno jums. Pasivaideno. Mano akis kaip erelio. Toks jo būdas. Negalima su juo turėti reikalų. Su juo daugiau nedirbsiu. Taip ir pasakyk. Supratai? Supratau. Susigundžiu aš. Šventasis tėvė, palaiminkit. Te laimina Dievas. Eikite ramybėje. Atleiskit. Atsiprašau. Atleiskit. Atleiskit, broliai. Tėve. Tėveli. Sutaikiai? A? Ne. Čia toks reikalas. Aš pagalvojau. Ką mums vagišius sandėlio vedėjas? Ar kito nerasim? Juk tikrai nešvarios jo rankos. Pasidomėjo buvęs kišenvagis. Įsivaizduojate? O kas liepė domėtis? Niekas. Negalima taip lengvai žmonės teisti. Juk tai praeitis. Aš jį dar mažą pažinojau. Jis nešlaitis. Mamos anksti neteko. Daug skausmo jam teko patirti. Teta, kiek dabar valandų? Laikykite vagį, rankinę pavogę. Aš jį iš gatvės paėmiau. Pamaitinau, nuprausiau. Į mokyklą išleidau. Ir pasitaisė vaikinas. Garbingu žmogumi tapo. Atleiskit, tėveli, kvailiui man. Eik. Ištaisy, ką padarei. Ir prašyk Dievo, kad atleistų. Eik. Ir užsuk į vienuolyno dovanas. Kam to reikia? Užsuk, užsuk. Na, kaip pasakysit? Štai dabar iš karto jį susirasiu ir pasakysiu, broli, atleisk, labai tau nusikaltau. Nėra man atleidimo, bet aš atgailauju.
Karkaržys nekaltas, yra dalis ir mano kaltės. Štai taip, taip, stop, stop, stop. Geriau sakysiu taip. Kaltas aš, o ne jis. Tikrai taip. Tie cemento maišai, kurie jūs sukiršino, kurie tapo jums suklupimo akmeniu, juos pavogti, padėjau aš. Taip, viskas. Dabar svarbiausia – nemiksėti. Dabar susirasiu ir pasakysiu, tai mano rankų darbas, štai mano rankos pavogė. Ir kodėl šventas tėvas man sakė čia užeiti? Tai mano rankų darbas. Štai šitos rankos pavogė. Ką? Kas ką pavogė? Nieko nežinau. Karkaričius jums linkėjimus perduoda. Kaip tai perduoda? Jis nuo gimimo nėra man gero žodžio pasakęs. Ir iš vis, nusikaltelis, recidivistas. Kažką nužudė. Jį reikia iš tolo apeiti. O jis senolis gyvatę savo prie širdies sušildė. Jis mane už cemento maišiuką užmušti norėjo. Perduok tam Karkaričiui, kad šalia jo net nestovėsiu. Štai taip. Aš net nežinojau, kad tokie reikalai. Neįsidėmėjau senolių žodžių ir vėl nuteisiau. Tėveli, tėveli, čia toks reikalas. Karkaričius pasirodo žmogžudys. Kaip sakė mūsų gelbėtojas, kas be nuodėmės, tegul pirmas meta į akmenį. Mes apie žmogaus nuodėmę girdim, o jo atgailos nematom. Bet juk, nuodėmė nuodėmė nelygų. Štai žmogus dėl kažkokio smulkmeno žmogų užmušė. O mes su tokiu bepročiu dar dirbti kartu turime. Tai buvo nelaimingas atsitikimas. O taip. Dėl neatsargumo visą žmogaus gyvenimą sugriuvo. Pagailėti jo reikėtų, o ne etiketės klyvoti. Nu, man tai kaip? Ką man daryti? Žiūrėk į save. Ir to pakaks. Gerai. Na taip. Ir uždavė man senolis. Sako, žiūrėk į save ir to užteks. Įdomu, kaip taip gali būti? Žiūri į save ir to pakanka. Nežinau. Gal reikia pabandyti? Vadinasi taip. Viešpatį palaimink. Žiūriu į save. Atleiskit, atsiprašau. Sveiki. Šita. Karlai Karlovičiau, jums linkėjimai nuo Olega Saničiaus. Ką?
Olegas Sanyčius linkėjimus perduoda. Ką man tie jų linkėjimai? Angelai tave saugo. Ačiū. Kokios firmos tavo laikrodis? Laikrodis? Tai kažkokia penkui. Netinka. Netinka? Gaila. Karlas Karlovičius domėsi, kaip jūsų reikalai. Koks jo reikalas? Tegu savo reikalais rūpinasi, nusikaltėlis. O, tinka. Nusikaltėlis. Nusikaltėlis. Tai, aš jau eisiu. Viskas, atleiskit. Karkaričiu, mielasis, atleisk tavo Sanyčiui. Sustok, palauk, Karkaričiu, atleisk jam. Karkaričiu. Na viskas, iki. Osanyčiau, atleistų Karkaričiau. Būk žmogus, atleistų tam Karkaričiui. Būk žmogus, prašau tavęs, kodėl tu toks susispyręs? Atleisk jam, Osanyčiau. Atleisk Karkaričiui. Kas čia dabar? Kiek valandų? Koks jums skirtumas? Viešpatie, kaip man juos sutaikyti? Kaip man gautą tarnystę atlikti? Jie jau purtosi manęs, viešpatie. Tai senolis užduotį davė. O viešpatie, suteik man proto. Žmonės, mylėkite vienas kitą. Karkaričiau, atleisk Osanyčiui. Osanyčiau, atleisk Karkaričiui. Labas. Oi, mama, kaip tu ten? Man nieko. Viskas gerai. Normaliai.
Viskas man. Viskas normalu. Viskas. Nieko nepasisekė. Nepasisekė man tarnystė, tėve. Negaliu aš, vis klystu. Jie juk tai melas. Kodėl melas? Iš tiesų, jie vienas kitą netgi labai gerbė. Gerbė, gerbė. Tik štai statybos stovi vietoje. Ir kada jiems protingai elgtis? Jie labai skirtingi, suprantat? Kiekvienas masto savaip. Skirtingi? O tu pažiūrėk. Sako, pomidoras ir bulvė kartu neauga. Bet jeigu įterpti pomidorų šakelę į bulvę, galima gauti ir vaisius, ir šaknevaisius. Aha. Ką tada gauname? Bulvė. Bulvė pomidoris? Ar pomidor bulvė? Padėk man. Karkaryčiau, tu kaltas? Ne, Usančiau, tu kaltas? Oi. Taip. Sveiki. Labas. Koks rezultatas? Geras rezultatas. Karkaryčiau, čia jums Osaničius pašventintų obolių siunčia. Nešk atgal, nevalgysi jo obolių. Pavogė tikriausiai. Nagi, atiduok jam. Ne. Ei, tu kur? Olegai Saničiau. Karlas Karličius, jums šito. Medučio perdavė. Su žiedadulkim. Medučio. Karkaryčius perdavė. Aha. Su žiedadulkim. Medutis tai gerai. Arbatos nori? Arbatos? Noriu. Sėskis. Šia, pasiimk savo obolius. Ne mano čia oboliai, o už medutį, kad perdavė. Ačiū. Kokį medutį? Kam perdaviau? Su žiedadulkim? Brolis atnešė. Sakė, Karkaryčius perduoda. Sėskis, arbatos atsigersim. Tai čia tu. Protingas gitų vienuolis. Ta. Cementą? Irgi aš. Ko? Ko? Šaunuolis. Tai ko? Kaip ugnikėsina ne aliejumi, bet vandeniu, tai blogis nugalimas ne blogiu, bet gerumu, ne neapykanta, bet meilė. Paimkite iš ugnies kūrą ir jį užges.
Atimkite iš besipykstančių vis naujus akstinus pykčiui ir jų priešiškumas jums silpnėti, užges, pasimirš. Kas tai pasakė? Taip sakydavo šventasis Pimenas Didysis. Aha.